Taigi, dabar pas mus yra rugsėjis, problemos su pinigais, spalis. Oi, spalis gali būti kažkas negero, susijęs su kažkokia moterimi. Gali būti praradimas šeimoje. Arba kokios vyresnės moters, kaip mokytojas, jebosės, negeras mėnuo. Dabar lapkritis. Yra medis. Lapkritį atrodo sveikata bus nelabai gera, taip pat stresas ir tiesiog reikia žiūrėti peršalimus ir visą kitą. Ir gruodis. Čia nebetilpama. Gruodis ir namas. Debesys. Ir riteris. Taigi namas, debesys, riteris gali būti problemos šeimoje, nemalonus svečiai arba nemalonus naujienos, kurios susijęs su šeima ir su namais. Taigi, tai yra toksai labai grubus peržvelgimas visų metų. Toksai turėti idėją. Taip pat galima nuimti fotografiją, nufotografuoti visą tai ir paskui žiūrėti, ar tai išsipildė ar neišsipildė. Dažnai būna, kad tiesiog neišsipildo ir mes nežinome, kodėl tai būna. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote, iki kito.